Labai diena, mėly klausytojai. Šiandien vaikų ir jaunimo kultūrinės edukacijos skyriaus muzikos įrašo studija. Su jomis sveikinuosi aš, Viktorija ir Tėja. Labai diena visiems. Tėja, apie kokią knygą šiandien kalbėsimės? Šiandien kalbėsime apie Arthur Conan Doyle, Sherlockas Holmesas ir keturių ženklas. Kokio žanro tai knyga? Ši knyga yra detektyvinė. O kuo tave labiausiai traukia detektyvinės istorijos? Nes jos yra labai įdomios ir niekada nežinai, kas toliau atsitiks. Kaip galėtum apibūdinti pagrindinius veikėjus šios knygos? Pagrindiniai veikėjai yra labai įdomus ir vienas iš veikėjų yra psichologas, tai jis niekada nesistengia išvengti problemų. Visada stengiasi jas išspręsti. O kaip kiti veikėjai? Kokie jie yra? Yra ir antras veikėjas. Jis yra detektyvas. Detektyvai taip pat visada sprendžia problemas, aiškinasi ir niekada nepasiduoda. O kokį nusikaltimą jie bando išspręsti? Jie bando išspręsti nusikaltimą, kuris buvo labai neaiški žmogžudystė. Kokiu būdu jie imasi, kad pavyktų išspręsti visos situacijos mįslę? O jie imasi visko, nuo pat laipėjimo iki bildimosi ant stogo. Ką galėtum pasakyti apie patį nusikaltimą? Ar tau jis pasirodė šokiruojantis ar įprastas? Šiek tiek šokiruojantis, nes žudikas yra labai neįprastas. Jis yra visai kitos šalies. O ko tave sužavėjo, kuris nors iš pagrindinių veikėjų? Sužavėjo detektyvas, nes jis yra labai įdomus. Visada padeda. O kaip jisai padeda? Ir kam? Dažniausiai pas jį ateina žmonės prašyti pagalbos. Ir šioje knygoje atėjo mergina ir paprašė pagalbos ir paaiškinimo, nes kiekvieną mėnesį gauna dėžutę perlų. Bet po šiek tiek vėliau knygos pabaigoje detektyvas išsiaiškino, kad jos tėvas prieš mirdamas paliko jai didelę skrynę lobio. O ko tau visa šita istorija pasirodė neįprasta? Detektyvas ir psichologas labai norimai ir nori išsiaiškinti bylą. Ar skaitant, jauti įtampą arba intrigą ir norėjai kuo greičiau perversti puslapius? Taip, tikrai labai jaučiau intrigą, nes knyga buvo labai labai įdomi. O kurio momentu negalėjai atsitraukti nuo knygos? Labiausiai negalėjau atsitraukti pabaigoje ir labai nuliūdau, kad liko tiek mažai puslapių ir kad jau pati byla yra išaiškinta. O kokia knygos vieta ar frazė tau labiausiai įsiminė? Nei frazė, nei ką, bet kiekvienose skyriuose, kai atsiversdavau, matydavau uždarytą skrynę, bet paskutinėme 17 skyriuje pamačiau, kad skrynė atidaryta. Vien dėl to, nes lobis buvo atrastas ir byla buvo išaiškinta. Geras, labai įsidėmėjai knygos detalės. O ką galėtum pasakyti apie knygos pabaigą? Ar pabaiga buvo lengvai atspėjama ir tau pavyko pačiai išnarplioti nusikaltimą prieš sužinant visus faktus, ar visgi pabaiga buvo netikėta? Pabaiga, manau, buvo ir tokia, ir tokia, ir netikėta, bet galima buvo šiek tiek ir nuspėti, kas atsitiks. Na, o kiek nuo 0 iki 10 galėtume vertinti šią knygą? Iš 10-10. Kodėl rekomenduotum perskaityti šią knygą? Na, rekomenduočiau, nes ji yra tikrai gan įdomi ir tie, kurie mėgsta detektyvinės knygas ir šiek tiek labiau į nuotykį, tai tikrai labai siūlau. O kuo ši antroji serijos dalis to pasirodė įdomesnė už pirmąją? Pirmoji buvo labai negatyvi ir paprasta. Laimei, aš pirmą pradėjau skaityti antrąją dalį, nes jei būčiau pirmą pasiėmus pirmąją dalį, tai nebūčiau ruošusis ir antrą skaityti, nes pirma buvo gan tokia paprasta. O kokiu, manai, detektyvinio ar kito žanro knygų vaikams trūksta? Manau, kad
trūksta vat tokių knygų, nes dauguma vaikų turbūt norėdami pasimti detektyvinių knygų randa pagal viršelį ir turbūt temą įdomes, bet iš tikrųjų jos buvo visai neįdomas, tad siūlyčiau tikrai Sherlocko Holmeso knygas. Bet jų yra dar nedaug išleista, kol kas perskaičiau tik tai dvi, bet manau tik tiek ir yra kol kas išleista. Ar norėtum užduoti klausimą mūsų klausytojams arba man? Norėčiau tau užduoti klausimą, ką tu mėgsti skaityti? Aš mėgstu skaityti psichologinės knygas ir mėgstu skaityti romanus. O kodėl? Psichologinės knygos man padeda labiau pažinti save ir artimuosius. Na, o romanai man padeda tiesiog atsipalaiduoti ir pabėgti nuo kasdienybės. Supratau. Ačiū tau, Tėja, labai džiaugiuosi žinodama, kad ir jaunieji skaitytojai domisi detektyvinėmis istorijomis ir tikiuosi, kad šis pokalbis jums, mūsų klausytojai, taps įkvėpimu perskaityti šią knygą. Iki kitų kartų. Iki.